Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Seniai, Vytautė magnio tiek, kiek kitur nerasi seniai. Vytautė dar ir kalcio tiek, kiek kitur nerasi seniai. Atsigiri ir pilnas jėgų, atsigiri ir... O kodėl repas? Nu taigi, jei mes Vytautę sakom jaunimui, sakome, hei, jaunime, mes su tavim, su tavim, su tavim, su tavim. Jie išskrido į kosmosą. Jų viduriai susisuko į spiralę. Jie išskrido į kosmosą. Jų stuburai išskrido į piurę. We'll be right back.
Amerikos. Įsivėlė kažkaip abiem tuo metu buvo tokia savirealizacijos krizė atsitikus, kuri jau šiek tiek linko link depresijos ir kažkaip sugalvojama būdu, kad reikia kažką tai šiaip daryti, kad šiek tiek save padėti kažkur tai įprasminti savo būti šiame pasaulyje. Na ir kažkaip pradėjom su Jolanta iš Jolanta jos vardas buvo, ne? Taip, Jolanta. Jolanta susitikdavome mes ten kažkur tai Šalčininkų Maksimos stovėjimo aikštelėje, jinai tada tuo metu COVID-u sirgo. Aš sirgo COVID-u, tai turėjom viską aiškinti vos ne iš mašinos lango, kaip pasvyti ten panašą. Jo, ir pradėjom kažkaip daryti tos. Yeah.
šūvio tango be vyrų. Po šūvio brangi tėvynė. Štai salve kaimynams. Žodžių į langą. Kas ranka pamiršo, kas ranka pamiršo, kas ranka pamiršo iš piest. Į beglybę. Tipo dviračiai, supranti, aš juos pradėjau minti, nu, nes karantinas. Ir neskanas tie galiukai, bet gal yra kažkų skanių saulėje. Bet jie turbūt kainuoja 15 eurų dieną. Aku, aku, aku.
Sunkiai čia buvo. Nežinau, ar čia po savaitgalio taip įvyko. Nuo bangos. Nuo bangos. Jo, bet iš esmės maršrutas nėra, kaip čia sakyt, lengvas ar nelengvas. Jisai toks reikalaujantis, man atrodo, gero
gero pagalvojimo, ką tu ten pačioj pradžioj darai ir kaip valgai, ir kaip geri, ir to nepamiršti svarbiausia yra, nes man atrodo, kažkur tai aš ten ties gal kažkokių šimtinių kilometrų užsibonkinau ir pats to nesupratau, nors galvojau, kad valgiau, bet iš tikrųjų nelabai valgiau. Kažkaip dingo džiaugsmas gyvenimo. Ir tada atėjo laikas kievo kotletui, vietoje, kurioje galvojau, kad jau nebeminsiu ir kad iš vis baigėsi mano pasirodymas šiandien. Kievo kotletas, kad ir neskanus, bet gražino ant sėdynės, dar 40 kilometrų. Labas, Pijau. Šviesa, labą dieną, vakaras. Sveikinu tave. Oi, ačiū. Įveikus. Tarka kolektyvas pasitarkavo normaliai. Tarka kolektyvas taip pasitarkavo, kad žmogus rėkė šiandien pirmą kartą. Bet labai buvo viskas gerai. Rekomenduoju. Kareivi, tavo kražantė vingioja laukais, pievose žydi ramūnės. O mergaitė, kurią tu išgelbėjai Rygoje potvynio metu, jau atšoko vestuves. Jaunavedžiai ant tavo kapo padėjo vestuvinių gėlių puokštę. O padangę rade, tik sapne žydrame, tau sroveno kražantė. Tik staiga, tas trimitas garsus, pavojus, seržantė. Bangos rūšius kumoja, tai dėlis į steną. Į pagalbą tai viską mesti turi ir pamiršti kražantę. O klasinga banga, košės viską nušluos, laikykis seržantę. Negailėjo, nors perkūnijos rankės matė žmonės įsėjo su mergaitė ant rankų. Jis savęs negailėjo, nors perkūnijos rankės matė žmonės įsėjo su mergaitė ant rankų.
širdį, tu šauki, bet nieks negirdi, tu žinai, ar tu žinai, tavo mylimasis mirė, tu pat ir ką jis patyrė, tu žinai, ar tu žinai, tu nereikalinga niekam, nesluna kaip ilgas liekas, šauki, o jis vėl pjauna, vėl iš naujo, tave jauna. Tavo akis nuėmingos, aš jas matau, ir tu matai. Bet aš jas skaitau ir tu skaitai. Tavo storos trumpos kojos, nežinau ar tu žinai. Nes lauk šviesaus rytojaus, kiek šia dirbti amžinai. O mus išgąsdin gali, nebent kai tu pro šalį, su savo šluota paskrendi namo. O mus išgąsdin gali, nebent kai tu pro šalį,
Buvo Tarka, Kou, Amerika, Lietuva, Zarasai ir Most Epic Gravel Ride yra jėga. Važiuokit, 100, 200, finišuokit, nefinišuokit, alus, po to geras laikas, dviračiai. Mašinas. Moteris. Moteris. Muzika. Ežeras. iPhone'ai. Sėdmyšiai. Tarka plus 15 procentų. Jo, plus 15 procentų jis damogra. Paremkit mus. Pirkit produktą lietuviškai.